Kar, kar. Tai keistuolis. Vasaros nežino. Paskutinės kokias 3-4 dienas intensyviai sėdėjau nuo ryto iki 4 ryto prie kompo. Ir galiausiai užsibaigiau skaidrės, kelionės projekto, visiems viską išsintinėjau ir dabar galiu užsimti savo veiklą, tai įrangos klausimais galiu užsimti dabar jau ramiau. Ir pasižiūrėjau, kad per naktį belė kiek prisniego ir dabar pliusas ir sniegas limpa. Žinokit, turbūt padarysiu tokią akciją ir papramokausiu, varau sulipdysiu sniego senį. Bent taip pasilinksminsiu per karantiną, nuo vaikams bus paskui atrakcija jį paskui nugriauti. Nes dabar pliusas, dar pliusas, o rytoj ir poryt viskas, prasidažiau ir šalčiai, tai dabar gerai sulipdysiu senį, sumakliuosiu veidą viską ir paskui duo šaltuko ir sustings tas senis. Manau bus gerai. O ką daugiau veikti per karantiną, net jeigu tau ir 26? Tiesą sakant, neatsimenu, kada lipdžiau sniego senį. Čia jums ne šiaip sniego senis. Čia iš Lietuvos kariuomenės Vilsonas. Moteriškiai iš 5 aukšto numetė kepurę, sako, va, jim davė morką. O aš įstačiau akinukus, žodžio, viskas čiki piki. Burna gal dar reikės kokį pagaliuką įklyjuoti, nes dabar tokia krypi. Nu va, du iešmai. Žodžiu, pasiruošęs ginti kalniečių kiemą. Tai dar į vakarą jaučiu, gal užpilsiu vandens, nes pradės temperatūra kristi iki minus 4, rytoj visą dieną minus 5, minus 6, o naktį minus 14 ateinančių. Tai tas sniego senis Vilsonas, žodžiu, sustings kaip reikiant. Tai tikiuosi, kokie chuliganai jo nenuspirs. Ir jisai ilgai čia nais gyvuosi mano kieme. Na ir tuo pačiu sausio 13 proga, va, kaip tik suberėtė žmogus. Dabar lėkiu į banką ir varau konsultaciją dėl draudimo. Žodžiu, nuėjau į Svedbanką. Svedbankas nedraudžia, kas susijęs su COVID-u. Tai sako, ne, ieškokit kažko kito, tada užsukau į beta draudimą. Beta draudimas draudžia, bet 3 mėnesiam 760 eurų. Bet draudžia, tipo. Dabar varau užsuksiu į Lietuvos draudimą. Bet ten irgi, manau, stebuklų nereikėtų tikėtis. Nu va, buvau pas gigantą, Lietuvos draudimą, žodžiu, kuo toliau, tuo gražiau, tai visgi beta draudimas man ten paskaičiavo mėnesiui 760 eurų, jo, 760, tai va, 3 mėnesiukai, žodžiu, virš 2000 eurų, nes jau čianais paišoma tas padidintos rizikos, bet jau čianais paaišoma kaip profesionalus sportas. Nu, nežinau, jie taip sako, čia kosmosas tau. Čia kaip buvo Lietuvos draudime. Sako, ok, tada, o jeigu paprasta draudima, bet tos padidintos rizikos, nu, jisai galiotų visur, išskyrus kalnuose. Ir šiaip, kalnuose, tai tas nuo kažkokios šiaip altitudės atskaitos, ten jeigu 2-3 km kopimą, atrodo, tas draudimas veikia. Tada paskaičiavo 500 eurų. 3 mėnesiai 500 eurų Lietuvos draudime. Tai už žmogiškesnės kainos, bet sakau, tas yra dar international anglų draudimas, tai dar tenais dar geresnė kaina. Bet žodžiu, draudimas kosmosėlis, ypatingai buvo šiais laikais, nes ta korona čia nedengia, kiti nedengia.
Bet taip pat, ką Lietuvos draudimas nedaro, tai jisai nedengia, jeigu dėl COVID-o būna atšauktas lėktuvo skrydis. Bilietai nėra kompensuojami. Pačioje šalyje, jeigu susergi ir atsiguli į gydymą, taip, tada dengia. Tai realiai va, šitas punktas yra svarbiausias, kad įskristum į Čilę, tai tikrai, bet manau ir daugumą dabartinių valstybių pasaulio šito draudimo reikalauja. Tai žodžiu, bus matyti, dar laiko turiu išsirinkti draudimą. Viskas ant senio eilinio Wilsono užpylių vandens, ant veido irgi pašlokščiau vandens. Dabar turėtų jisai sukietėti, apkietėti ir per šią naktį jau gerai apstinkti. Laikyk kardaną. O kol dar visiškai sniegas nesustingo ant mašinos, tai varau, nusivalysiu mašiną ir paruošiu ją šalčiams. Gero jums vakaro. Aš kimbu į darbus.